Tai sveiki gyvi, užsukę į mano kanalą. Turėjau įkelt vieną video dar prieš jį, tačiau nespėjom, viskas vyksta gana intensyviai. Turėjau dabaigti ruošti automobilį, tai apie tai daug neįsiplėsiu, truputį gal kokį kitą dar vis dėlto kaip nors prisiruošiu paruošti vlogelį apie tai, ką mes jam padarėm, nes atrodo vis, kad bus laiko, bet vis kaip tyčia nebūna. Tai vakar turėjom treniruotės, esam Panevėžy, nieko realiai doro vakar nenufilmavom, turėjom apie 4 valandas veiksmo. Viskas buvo gana intensyvu, iš esmės kaip atsisėdau į automobilį, taip iš jo neišlipau iki pat treniruočių pabaigos. Reziumuojant visą situaciją, sekėsi gana prastai, realiai tokio, kad būčiau suvažiavęs nors vieną važiavimą, kad man pačiam patiktų ir tiktų nebuvo, bet į pačią pabaigą gavom truputį lietaus, tai tas padėjo truputį labiau suvokti, kokių mums reikia slėgių, tai truputį įsidrąsinau, šiaip tikrai reikia susikaupti, blokų daug, trasa pavojinga, subtili. Tai iš vienos pusės gerai, nes tas kelia vairuotojų lygį, iš kitos pusės tikrai sunku adaptuotis. Tai šiandien iš esmės planas paprastas, ką tik atvažiavom, šiandien yra varžybų diena, Street lyga. Tai iš esmės susižiūrim automobilį, pasitikrinam važiuoklę, pasitikrinam skysčius, ar viskas gerai, ar nieko vakar nesulaužėm. Realiai turėsim mažai treniruočių važiavimų, geriausiu atveju, kaip supratau, 12, tai turint omeny, kad trasa pavojinga ir bus krešų, tikriausiai bus kokie 8 važiavimai geriausiu atveju, tai bandysim per kelis pirmus prisitrint padangas ir atsigaudyti slėgius, setupą kokiu šiandien važiuosim ir tada kuo daugiau porinių, nes realiai čia pozicijoje važiuoti čia bus tikrai sudėtinga, apačioje yra subtilus apsisukimas, kuriam yra mažai vietos ir aš neįsivaizduoju, vakar tai visiškai neįsiryškinau, kaip tą padaryti, tai kol kas truputį pasimetimas, realiai ruošimės mašiną, važiuojam apšilinėti, techkomisija, briefingas. Ir jau po kelių treniruočių važiavimų būtinai pakomentuosiu, kaip sekasi. Žiūrim, ką turim. Ir lipdukus senus nusikliuoti, tai būtų? Jo, nėra gal. Pradžeda tik. Auto čia rašyti kažkart tik parašą. Parašą ir BMW užrašyk, kad BMW E46. Rečiausias modelis driftne. Nu kur tau čia reikia? Dėkui. Tai žodžiu, techkomisija kaip ir praeita, viskas tinka, atitinka, patinka. Apsivalėm dar mašiną, nes labai baisi po vakar buvo, dar matyt naktį palėjo, tai taškais nuėjo taip negražiai. Žodžiu, dar radom čia biškį kažkokio čiučiut klibėjimo, tai tam, kad įsitikint, kad viskas gerai, tai einam greit pasižiūrim ir realiai einam į briefingą ir ruošimės treniruotėm. Biškį čiučiut. O dabar? Nu, ale, bet... Ai, čia iš vairo dar kliba biškį. Čia vairo atgal kaip yra čia. Ta prasme. Nu, iš to guolio. Ne, va taip sakinėjasi viskas. Ir minimalus klibėjimas yra. Ir ką pasities čia? Aš noriu pažiūrėti, mane ramu. Mane ramu! Neramu man. Davai... Tu paklibink, aš noriu pažiūrėti. Arba iš kolonkės, arba kaip, žinau, nu toks. Nu. Taip uždėk ranką ant raukės, jausi kaip jinai vibruoja. Kažkaip ten vienintelė vieta. Ir jeigu tai užlenkia arba užspaudė, tai sumažėja vibracija. Nu taip, va dabar va, gaunasi toks tikrai klibėjimas, o visas kitas iš vairo. Čiut vaikšto, bet grinai taip užspaudė traukę, pavyzdžiui, visai jau biškį sumažėja tada. Dabar paklibink. O negali būti iš vidinės? Gali. Reik pačekinti. Tai rasim, čia ne problema. Sakė, pakeitė reglamentą, parodyk man tą padangą. Gerai. Gerai? Tai bet jo, viskas gerai, nes yra tie žymėjimai gatvinių padangų ir triedvėras tinka, nu tai vadinasi viskas gerai. Liuks. Ką? Apšvieskite mane, prašau, Mindaugai. Ką? Mirus? Nu, tipo, jinai veikia, bet... Bet iš jos kliba? Jo. Nu pašaltų nahui. Biškiai silpniau. Taip lėčiau ir silpniau. Jo. Jinai iš tavo šaratuko, karoči. Davai, paklibik. Tai kurva, loš man jinai. Einu, nahui. Ten dahoje atsismaukti. Jo, nu. Kurva, jo, blečik, nemažai, nahui. Pederastas.
Jo, tai žodžiu, mintis, kad lyg biškį radom klibėjimo vairo traukį, nu neliko, radom truputėlį klibėjimo vairo traukį. Tai iš esmės tai nėra didelės problemos, nes vakar viskas valdys ir šiandien. Tai aš tada iškart labai galvą apsikraunu, nes mane užknisa, man turi nieks neklibėt. Tai šiaip jaučiu, priimsim sprendimą kol kas nekeist, nes jinai nauja tik, nu tai dabar jau nenauja. Bet nenorim pamesti šito suvedimo. Tai nežinau, kol kas paliekam tai, padarysiu porą pirmų važiavimų ir tada priimsim sprendimą, ar važiuojam toliau, ar vis dėlto kažką keičiam. Nu jo, suvidinė. Dvi, bet čia neatsuksimės, net jaučiu. Tai gerai, jau šiaučiu reikia sakyti dar Tomui, kad pagriebtų. Dabar nereikia, bet gali reikti. Biški čiut klibą, čiut. Tai nieko, jos dvi yra, tai jau bent jau tiek ramiau, žinai, jeigu kas. Vdrūk, lūštų ar ką. Netiks man. Ilga ta, karočią. Katelium gal netiks, ar tiks? Tai nieko, aš gal pasuksiu, kad nupirktų dar. Kur operatorius? Ai, va, operatorius. Nematomas operatorius. Hilau. Žiūrėk, tau gal pakeliui dalių pardė kokia. Reikia, karočią, traukės. Kem 6 vairo vidinės. Atsiųsiu dar fotkę, ko maždaug reikia. Tai svarbu Jo, šitą. Tai ten dzin, svarbu, kad kem 6, o ten jos visos vienodos. Čeki. Tai gerai, va įmetu aš tau info ir laukiam tada. Davai. Tuo čia bus tų dalių, jūs nesiparinkit. Karolio nieko nereikia. Karolis važiuoja? Tai kad jis pripūs dar. Karolio tik palaikymą. Iš Karolio reikia, kad jis, nežinau, laikytųsi. BMW E6 vairo traukė. Vidinė. Važiuosim ar antros nereikės? Nesvaik. Nu tai nahui, blėt. Bet tai jos vakar susivažiavo tada. Nu, tai klausimas kada? Kaip žinau, kada susivažiavo? Nes jie suvedime, taigi būtų matę. Klibina ratus. Ar nepaklibino. Nu gerai, nu tai ką, dabar kitaip nebus. Sakau, kad 2 pirktų. Kaip greit pakeisės? Ką žinau. Per 5 minutės tai jau. Reiks greičiau, Mariau, 5 minutės ilgai. Nu ne, ar čia baisiai daug to klibėjimo, bet ir nemažai. Pamainiausia tai, kad iš abiejų pusių. Bet vat man dabar įdomu, ar mums vakar suvedime, gal jie ratų nepačekino, žinai, kaip tokios galvoja, kad net debilas, aš tai pats pasitikrinau, žinai. Man atrodo, kad nekreipė. Neužfiksavau tą pagalbą. Nu tai taip, o čia ne tragedija, viskas čia gerai, žinai. Paleisti, nepaleisi, balados nebent. Jausiu, kad tikrai. Nu, jo. Nu žodžiu, va. Kad man čia nepizdyš. O, va čia tikiuosi, tie komisija nepamatys to ar ano, žinai. Ir jis tada taip pažiūrės ir sakys, aš tave seku, blėt. Nefilmuok, kaip rūkau, pas mane family friendly contentas. Gerai. Ką reikia dar padaryti? Dar reikia pasitikrinti tepaliuką. Pasižiūrėsiu, kiek nuostabaus Hado Rally Sporto pripylęs. Kad paskui kompensatoriai nebarškėtų arba dar blogiau apačia nesubarškėtų. Klink. Oi, čiut virš normos, tiek kiek plytai ir priklauso. Einam paklausyti, kiek nusibaust reikės šiandien. Einam paklausyti, ką reiks, ne, palauk, kaip čia pasakyti. Einam išklausyti to, ko nesugebėsim padaryti, va, net susirimavo.
pabaigęs pirmąjį etapą, paplojam savo. Gerai, jeigu jis čia rodė misiją neįmanoma, bet tai važiavo ir tikrai bent jau į galą mačiau treniruotės vakar labai gražių net porimų. Po vieną ten viskas labai agresyviai gražiai, atrodo, kad ir porinių nebus gražių, bet tikrai sugeba važiuoti, plus manau koks top 16 tikrai bus su ką žiūrėti. Kuo ten mojuoja, kuo ten mojuoja, kas ten per daiktai, kas čia yra, traukės. Tai turėjom briefingą, nuotaikos tokios dviejopos, biškiai jauduliukas ima, buvo pakeista konfiguracija, dasijungė vienas klipas. Šiaip, manau, į gerą pasikeitė, bet teisėjai reikalauja daug. Bus labai sudėtinga apsisukime. Šiaip viską paaiškino teisėjai tikrai puikiai, tai papildomų klausimų kaip ir nekyla. Turėsim panašu, kad jeigu nebus kažkokių netikėtumų 12 važiavimų, tai šiaip gana užtektinai. Nežinau, tai iš esmės tikiuosi, kad viskas pasiseks, dabar net sunku kažką pasakyti. Tuoj važiuot, tai šildau motorą, lekiu ir po 4 važiavimų turėsim pertrauką. Tai jau pasidalinsiu, kaip maždaug sekėsi. Palinkėkit sėkmės ir gazuojam. Šitos būk prie starto. Nu, ką padarysi? Bandysime. Tu pareini su šitu mažu kampu, nusigesini rankiniu, tau automatiškai, kai tu nori suktis, reikia daug vietos ir tu netelpi blokus. O karočiai realiai, jeigu pavyktų pareiti ant didelio kampo pist stabdį, tai tada vos neturėtum ten taip ir išeiti. Tiesiog drąsiai turim aut. Aš ten vakar leidau šikną ir tai atrodo, kad nesukrešinsiu gal. Tai tipo toks. Dar dabar reiks pažiūrėti, kuo ten pasikeitė, nes klipas dasidėjo ar biškiai atstumai. Ir... Va, neužilgo. Pirma grupė. Tau davė raciją? Dėl atstumų į blokus. Sakė, Kuzmarskis tikrai neduos daugiau taškų, nes iš tą vertina trajektoriją, kad tu leisi palei. Sakė, to nereikia, klipai atitraukti, tai ratai per klipus, o idealiausias scenarijus, kad buferio kraštas eitų lygiai su bordiūru. Tai ten faktiškai tiek iki bloko maždaug. Nu, kažkas va. As far back as I can remember, I always wanted to be a gangster. Tai turėjom pirmus 4 treniruočių ranus. Pirmais 3 realiai tik atsimatavau, ką, kur, kaip ir kodėl daryti. Tai paskutiniu 4 sujungiau jau tą visą maždaug, kaip viskas turėtų atrodyti. Tai realiai iki apsisukimo, iki pat apačios pareinu gražiai gerai, o apsisukime visiškai užsimuilinu. Kaip sakant, sustoju vietoje sukdamas ratus ir neturiu iš kur pasigauti pagreičio. Tai dar kaimynas davė kelis patarimus, kaip reiktų ten elgtis, tai kaip ir suprantu, bet ten reiktų vos ne backwards'u pareit. Šikną leidus į galą, tai truputį baisu, bet gera nuotaika, gerai jaučiuosi, atrodo, aš nedrąsiai važiuojasi, žiauriai geras sukibimas, atsigaudėm slėgį. Tai dar laukiu, ką pasakys grįžęs Poteris ir viską gydom. Dabar dar nueisiu, pažiūrėsiu, kaip važiuoja kiti vairuotojai ir bandysim kitoj sesijoje šaut maksą. Nu, tiesiog jau leidai ir viskas. Ką aš maždaug iki blokų turiu šiaip, tam paskutiniam, kur jau į apsisukimą. Dahuja, ne? Nes man į saloną atrodo, kad aš jau ant bordiūro. Dar galiu leisti ten plačiai, ne? Tai karočiai, reikia ten eit bekiu ir leisti dar į galą, biškį rankinį, tada jau link centro pasileist rankinį ir bus gerai. Nuzės tinkės tai važiuoja, bet su jam sunku važiuoti.
Apskritai visiškai kitas važiavimas šiais metais, visiškai kitas. Važiuoklė leidžia dafiga, tos stinkės, karočią, tai jos atrodo, žiauriai gali pasitikėti padangą, žiauriai pastovėti, tipo, net drąsiau į blokus važiuoti, nežinai, kad minsi gazą ir išeisi. Lokas tai čia išvis. Bus galima šildyti? Šiaip tipo sakė ne, bet nieks nesakė, kad negalima prie startinį zoną burnautą užsukti. Tik aš tais burnautais bijau iš papraeitų metų, žinai. Kad paskui nereiktų. Aš aišku pusę šių turiu, tu nesiparink. Tai gerai, žodžiu, žinom, ką darysim. Dar net nežiau, eisiu dabar parūkyti ir eisiu pažiūrėti, ką kiti, kaip važiuoja. Nulėksiu ir viso atsigert, kažką gal užkast ir eisim toliau, nežinau, nemačiau nieko. Tai reikia pažiūrėti, aš dar nemačiau. Bet čia dar su... Skridau kaip erelis. Aš nežinau, ką pakomentuoti. Šiaip pirma sesija važiavimų buvo ryškiai geresnė. Nežinau, kas atsitiko, kažkaip pirmų važiavimų su tuo pačiu slėgiu išvažiavau. Atrodo, sukibo kaip su konkrečiai kitų slėgių, biškį įsigandau. Tada visus kitus važiavimus suvažiavau visiškai apie nieką. Ir va šitą paskutinį važiavau jau tobulai visur atrodė, bus ledas ir persistengiau pačiam gale, tai nežinau. Žiūrėsim, kas atsitiko. Biškį jau buvau įsigandęs, bet gal panašu, kad čia nieko labai baisaus nėra. Keisim ratus, žiūrim, ką ten rasim ir dabar realiai viskas, treniruotės baigėsi, sekantis kvalifikacija, nesu šiandien dar nei karto suvažiavęs pilnos trasos, tai žodžiu varysim taip, kad arba mašiną nurašysim, arba kvalą praeisim. Kažkoks toks planas. Kas darosi? Ko čia važiuoji kaip kvalifikacinės kokios? Kad naktį, čia nesąmonė, blė. Matėt skrydį mano? Gerai blokus laižiau, ne? Jau aš galvau, bus 100 ranas. O kaip čia kiturkas, guolis? Žinau, taip pat kalbėti neklipa jėgas. Taip pat labai išvitiminė visas asiktojalimas, ir išvitinė lyg gera. Tik tai skaročia dabar taip yra, bet neina į sukelt dar mašiną gal, jeigu eina. Jeigu kažkaip arba diską nusiminėt. Aš dėl to ir važiuoju be buferio per trefkės. Tai Jo, kur mano lempa, blė? Kur pamečiau? Kai šitą pisau? Tai čia kita pusė, blė. Ne į blokus, kai pisa, tai iš kito man atrodo. Kokius blokus? Tugi točinai blokus. Tu nežinojai, kad tu blokus lėtai? Dėl to aš sakau, kad tapuoja, taigi pisai blokus. Taigi tu 2 kartus pisai blokus. 2 kartus? Tai ne. Vieną kartą lėtai, kitą kartą tu pisai normaliai garsas. Tu padarai tą tačą, kai aš su šūlim. Aš galvau, dar vietos yra. Gerai, kad pasakėt. O tai kur, kad čia nėra nieko? Jo. Bet aš klausiu, kur mano lempa? A, tai va, kame čia repas. A, tai nepaimėt stikliuko? Čia dabar be stikliuko važiuoti nei šis, nei tas man. Negražiai atrodo. Galim lemputės pasitikrinti. Šita gera. Čia eiktų. Žinok, dar geriau, nereikia iš bagažinės lempučių traukti. Ar jūs žinot, ką man Pavelas dėl šito rato pasakys? O taip gražiai nudažė. Taip įmanoma. Tai čia dar lengvai, šiaip stiprus ratas. Nu realiai. Kiek čia baro dabar? 4,5 atsargiai šiaip. Karo Jo, yra. nes čia kaip plaktelas, tai plaktelas. 4,5 čia. Gali būti, sakai, užkreiptas tik tai? Nesuvaizduoju. Bet pasakykit, kad nufilmavot kas nors. Taip, turiu omeny. Šitą savo kaip, nu, Tai tu suk veržlę, kiek pasidaryk, kiek tu reikia. Palą važiuosiu realiai neišvažiavęs nei vieno normalaus rano ant naujų ir šaltų zestinkių. Gerai?
Jo, sukam už štangos ir tada pagal tavo matmenį darom. Ir tada pastarysim ir jeigu... Ai, tai gali būti dėl to ir ratas kreivas, ne? Jo? Jo. Tai čia gal nieko net baisaus. Keista tokia situacija. Dalį pasikeitėm, šiaip neaišku, ar kažkas daugiau nelinko. Dar gal toks lengvas būtų įtarimas, kad galėjo linkti šlaunis. Bet gal ir ne, dabar dar radom, kad prieš 6 mm trūksta išvirtimo toj pusėje, kurią gavo smūgį. Tai pasireguliuojam išvirtiminę traukę. Jeigu tas tą sutaisys, tai bus liuks. Gal paprašysim prieš kvalifikaciją testinio važiavimo, kadangi turim tam teisę. Ir nežinau, šiaip tai čia nieko baisaus tikrai neatsitiko. Aš pats irgi kaip ir geroj nuotaikoje, tik kad esmė per visą dieną nei vienos važiavimo konkretaus nesujungiau. Tai žinau, kad jei dabar būčiau šitą išvažiavęs, tai būtų buvę gerai ir kvalifikaciją tikrai praeičiau. Tai kadangi praeitais metais Kuršėnuose jau tokią klaidą padariau važiuodamas saugiau, tai šį kartą saugiau nevažiuosiu. Važiuosiu taip pačiai, tik pasistengsiu pusę metro labiau vidum. Tai pasižiūrėjau savo važiavimų vaizdo įrašus, tai negalvau, kad taip arti visur leidau. Tai net nežinau, ar gerai. Gerai šiaip. Svarbu, nėra baimės, labai kažko mašinos nesulaužiau. Ir bandysim įveikti tą kvalifikaciją, bandysim Bairano paprašyti. Dar turėdamas progą noriu labai padėkoti Hado už kepurės komandos nariam, už vėliavas, kad papuošė pitus, už absoliučiai visus skyšius, valiklius, netgi padangų juodintojus. Noriu padėkoti Paparcui, kadangi dabar turėdamas tokią įrangą salone galiu kur kas geriau važiuoti. Ta prasme, labai jaučiasi, kuo skiriasi kokybiškas daiktas nuo nekokybiško. Ir dar labai noriu padėkoti Media, kuri visą laiką filmuoja, padeda, būna, skraido, gaudo kadrus, bėgioja, nežinau, kiek čia jis šiandien bus žingsnių įmynės. Tai va, truputį sunku kažką pasakoti, nes šneku vieną, galvoju kitą, truputį susikaupęs, tai iš esmės dabar pabandysiu nusiraminti, atsigerti vandens, nueiti tūliką būtinai ir viskas, svarbu sudaroti su jauduliu ir viskas bus gerai. Važiuosim. O karočiai, išlėkiau tai ir su lipdukais ant lango visais. Ir nei vieno nepamečiau, kas svarbiausia. Žiūrėk. Susais ir išvažiavai? Va dabar tik ir pastebėjau. Tai gerai, mašina veikia, atrodo viskas normaliai. Suvažiuosim, viskas ant manęs. Šiaip, karočiai turim suvažiuoti. Tiek pasakysiu, o daugiau viską pamatysit patys. Nepatikėsit, bet benzo kvapas. Šiuo momentu ruošiuosi kvalifikacijai. Dabar turėtų pradėti važiuoti antra grupė. Aš trečioj. Kiek dabar važiūrėjau, kokius bent jau 5 žmonės, kurie pravažiavo, kaip kurie po vieną, kaip kurie po 2 važiavimus, daug nulių. Yra ir tikrai gerų vairuotojų, kurie susidaroja su tą konfiguraciją, bet kiek mačiau, aukščiausias taškų skaičius buvo 79 už tikrai gražų raną. Tai reiškia, teisėjai irgi žiūri griežtai. Nežinau, iš tikrųjų, sakau, tas dvejopas toks jausmas, kai nepavyko nieko dar šiandien padaryti. Bet iš kitos pusės ir tikiu savim, kad galiu tą padaryti. Tai lieka tik tai susidėlioti mintis, susikaupti ir suvažiuoti. Tai tą bandysiu padaryti. Labai noriu praeiti kvalifikaciją, nes kažkodėl Čeisus šitoj trasoje man sekasi geriau važiuoti. Turėčiau šiaip visai kovingai pavažiuoti tuos porinius važiavimus, tai svarbiausia praeiti kvalifikaciją. Tai turim 2 bandymus, labai tikiuosi, kad pirmu užsigarantuosiu praėjimą, tai toks ir planas ir tikiuosi nesusimaut kažkur lygioje vietoje. Tai važiuojam.
filmuoja kameristas. Filmuoja. Tai va, žodžiu, pačiam man netikėtai, bet praėjom kvalą ir labai neblogai. Tai šiuo metu grubiai apie pusę dalyvių jau yra pravažiavę. Tai laikausi 4 pozicijoje su 75 taškais. Buvo ką veikti, pirmų važiavimų įsišoviau 0, šiaip važiavimas buvo tikrai agresyvus, visur arti sienų, visi clipping boxai užpildyti ir pačiam gale, ten kur per treniruotės palaidau šitą ratą, tai vat kvalos pirmų ranų palaidau šitą ratą, tai čia kad įbrauktas, tai kaip ir nieko, bet visas kaip 8. Tai bandžiau dar įsigelbėti, gazo nepaleidau, bet užsimuilinau apačioj tenais ir tikriausiai teisėjai nusprendė, kad unchaseable ir aš pilnai su tuo sutinku. Antram kvalos važiavime buvo truputį jauduliuko, neslėpsiu, bet kažkaip sugebėjau sudorot, gana stipriai pagelbėjo spoteris, nuramino, pasiūlė važiuoti saugų važiavimą ir iš to gavosi toks saugus, bet užtikrintas. Tai dabar turim nemažai laiko, dar apie pusę dalyvių kvalifikaciją važiuoja, tai realiai ilsimės, tvarkomės ratus, pasitikrinsim mašiną, užsipilsim kuro ir lėksim toliau. Tai emocijos labai geros, nes kaip ir sakiau prieš tai labai norėjau porinių, tai svarbiausia, kad važiuosim toliau ir žiūrim, ką čia šiandien pavyks mums įrodyti. Jonytis Prizgintas. Jonytis priekyje. O, kas čia nutiko? Nutiko įdomus dalykai. Vairas nukrito. Wow. Dar kartelį pažiūrėkite. Įdomus momentas. Bet ne per stabulę, paleidau, per varžtus kūrų. Arba atsiveržė, seniai tikrinti gal. Galėjo. Tas pirmas tai būtų dar... Dulet, aš tą pirmą gražiai parvažiavau. Antrą būčiau užrėmęs, bet į kurvą važiuoju, vairas, nahui. Tai varūrina, kažką priekį išmušiau. Skersas, žiūrėk, kai tiesiai stovi visas tas, nieko nesugaudžiau. Pagavau vairą ne toj vietoje. Tai ja. Tai va, žodžiu, publika, tokie reikalai, kad būna gyvenime nesiseka. Dabar dar taip karštai emocijų, tai smarkiai nepatenkintas esu, nes žiauriai nemėgstu pralaimėti per techniką. Bet šiuo atveju pats kaltas, reikėjo pasitikrinti varžtus, tikriausiai seniai sukti, nors ir ant loktaito, bet matyt, ar jis nežinau, šiaip važiuodamas praeitus ranus jokio laisvumo vairą nejaučiau. Iš esmės tiesiog nuo stebulės varžtai kažkaip, nežinau, ar jis rėgius, reiks paskui pasižiūrėti, kaip tie varžtai atrodo, kodėl čia taip atsitiko. Bet jau tiesiog ant man rodos, ant 3 klipo prie blokų tiesiog jau counterstyrinau vairą ir jis man liko rankos. Tai jausmas, tai galiu pasakyti, labai keistas. Tai šiaip žiauriai liūdna, nes tikrai galėjau laimėti, oponentas mano galva tikrai buvo silpnesnis. Tada spėjom greit susukti vairą, bet vairą sukom be prailginimo, jis man per toli, plus kampu ir plus išmušiau tada, kai nulūžo vairas vidinę traukę, tai tiesiog teko pralaimėti. Nežinau, kol kas tiek, dar kažką pakomentuosiu vėliau pažiūrėjęs, kas ten atsitiko. Tai va, šaikelė, biškį emocijos atslūgo, dar pasižiūrėjau oponento važiavimus, tai vis dėlto sumelavau, nėra toks silpnas tas oponentas, matyta emocijų, tai pasakiau, suvažiavęs viską gerai, realiai antrų savo važiavimo aš jau neturėjau šansų, jis lydą pasidarė, tai bet kokiu atveju būtų laimėjęs, tik tais gal pikta ir ant savęs, ir ant savo automobilio, kad vairas rimtai, neįsivaizduoju, net juokingai iš kitos pusės pagalvojus, tai galima apeit pažiūrėti, ką šitas Panevėžio etapas šiaip kainavo mašinai. Tai buferis, to pasiekoju, kad lūžo vairas, neišvaldžiau, neturėjau kuo išvaldyti automobilį, tai teko biškį buferį palaužyti, realiai keli brėžimai, lūžimas, tada kainavo 2 ratus, šitas visiška štunkė, šitas iš vis gabalais paleido, tai naujai nudažyti, beje, prieš 3 dienas ratai, žmogus stengiasi, darė gerą darbą, tai teko sunaikinti negailestingus Panevėžio bordiūrus.
Tada turim dešinės pusės vairo traukę linkusią vidinę, tai čia irgi tuo momentu, kada lūžo vairas, tiesiog, nežinau, juokinga net pasakot, nežinau, ką tuo atveju turėjau padaryti. Ir turim vieną sunaikintą išvirtiminę. Realiai, dar gale lempos netekom, kažkada kažkaip, vėl nežinau kaip. Ir iš esmės viskas, tai sakyčiau, šiaip mašina labai smarkiai nenukentėjo, tikrai atsipoliruosim. Dabar sekantis etapas bus mano gimta mieste Alytuj, tai susitiksim ten. Labai apmaudu, kad atėjom tik iki top trim 2, lūkesčiai buvo didesni, bet driftas yra driftas ir, žodžiu, laimi stipriausia technika, tai viskas tuo gerai, mes stengiamės toliau, daromės namų darbus. Dar kartą didelis ačiū Hado, didelis ačiū MP Parts, didelis ačiū Dimidija ir labai didelis ačiū mano komandai, visiems, kas mane palaiko. Tai tiek kol kas iš manęs ir susitinkam kitam etape Alytuj. Ačiū, kad žiūrėjot.